Dėkui, pirmininkė, na, 5 minučių tikrai neprireiks, pabandysiu gana glaustai. Mūsų frakcijos seniūnas iš esmės išsudėliojo pagrindinius argumentus, aš gal, na, pabandysiu šiek tiek žengiant žingsnį atgal, pradėti nuo to, jog mes visi puikiai suprantame, kad alkoholis nėra gėris, o alkoholizmas lemia labai rimtas socialinės ir ekonominės problemas. Turime smurtą šeimoje, smurtą artimoje aplinkoje, smurtą prieš vaikus. Turime ir savižudybių pasekmes, ką mokslas yra ne vieną kartą įrodęs, jog alkoholizmas, alkoholio vartojimas ir savižudybių aukštesnis skaičius koreliuoja. Dėl yra teisingas žingsnis imtis priemonių mažinti alkoholizmą ir mažinti alkoholio vartojimą šalyje. Pasaulio sveikatos organizacija labai aiškiai sako, jog reikia riboti prieinamumą, reikia drausti alkoholio reklamą, neperlenkiant lazdos. Bet lygiai taip pat, šalia lygiai tų pačių rekomendacijų, Pasaulio sveikatos organizacija sako ir eilė kitų dalykų, kurios padaryti yra na, sunkiau nei tiesiog paimti ir uždrausti. Tai aš labai kviečiu pagalvoti ir imtis darbų ne tik su draudimais, bet kalbėti apie švietimą alkoholio žalos, kalbėti apie sveikatos apsaugos sistemą ir ne tik apie prieinamą gydymą tiem, kurie serga priklausomybės lygomis, bet taip pat kalbėti apie psichologinių paslaugų prieinamumą. Nes, na, pripažinkime, žmonės vartoja alkoholį dėl kad nori paslėpti ir nuplauti galbūt savo kasdieninės problemas. Ir galbūt nebūtinai serga alkoholio priklausomybė. Taigi nesukūrė alternatyvos, užimtumo neskatindami sporto kultūros, neužtikrindami prieinamos psichologinės pagalbos, mes galime pridaryti dar daugiau labai rimtų problemų. Taigi kviečiu rinktis subalansuotus sprendimus ir taip pat užtikrinti visapusę pagalbą ir priemonės, riboti alkoholio prieinamą, bet ir užtikrinti realias alternatyvas, ką veikti. Sportuoti, mokytis, bendrauti, kalbėtis. Ačiū.